visiems, esame kukurūzų laukė, kuriame buvo sėjimo metu atiduota 300 jara mila MPK 17, 11, 12 su 10 sieros ir borų. Toliau buvo patręšta 200 kg, vėlgi 17, 11, 12 ir dabar nesenai buvo atiduotas aksanas 200 kg hektarą, kuriame yra 27 azoto ir 4 sieros su kalciu bei magniu. Toliau einam ir vertinam pasėlių, žiūrim ir pastebim tokius pabalusius lapus, kraštus arba vidurius jų. Tai yra būtent stresas kukurūzui po panaudoto herbicido. Ir toliau matom, eidami prie kitų kukurūzų, tokie fioletiniai kraštai arba lapo viršūnė, tai fosforo trūkumas ir išilginiai dryžiai ant lapo, kas yra būtent šitam matosi, išilgio šviesesnės dryžės, tai yra cinko trūkumas kukurūzui. Tai yra svarbus elementai dėl šaknų vystymosi, dėl augalo augimo, tad mūsų tikslas yra nustatyti konkretų šių maistinių medžiagų poreikį ir sudėlioti teisingą maitinimą per lapus. Tai mes dabar paimsim lapų tyrimą, būtent iš šituos maišelius, 200 gramų lapų, siūsim į mūsų laboratoriją Anglijoje ir ištirsim 12 elementų, kurie yra kukurūze, kurių mums trūksta arba užtenka. Ir pagal tai mes sudėliosime tikslų maitinimą. Imant lapus, labai svarbu atkreipti jų įsivystinimą. Negalima imti per senų lapų ir per jaunų, nes tai neatspindės tikro augalo poreikio trūkumo maisto medžiagų. Tad imam vidurinius lapus ir jų mums reikia priskinti 200 gramų. Ir tada siūsim į mūsų laboratoriją ir gausim atsakymus. Gavę atsakymus, mes matysime, kiek mums ko trūksta, panaudosim arba tai specialų produktą, kaip grametrelį, kuriame yra ir mangano, ir cinko, ir vario. Jeigu trūks mums papildomai cinko arba vario, arba kito elemento, mes dadėsim su viena narys, kaip cintrako, koptrako jaro, cinko, mangano, ir patenkinsim visą maisto medžiagų trūkumą. Tad kiekvienas pažiūrėkite į savo laukus ir pasinaudokite rekomendacijom tam, kad užauginti gerą, sveiką kukurūzą.